Tu atsimeni, o geras atsimeni, kaip mes anksčiau pykomės ir kaip mes dabar tiesiog pasišnekam ir, nu, tai daug kas išsisprendžia, žinai. Norėčiau išsivežti tą paprastą bendrumo jausmą tarp žmonių. Jį kultivuot toliau. Jeigu ne rokas, tai aš čia nebūčiau atvažiavus. Man reikia kažkokių gilesnių tiek pokalbių, gilesnių potyrių, daugiau ėjimo į save, supratimo, ko aš noriu gyvenime. Toks kaip didžiulis iššūkis pripažinti, kad ne visada man būna okei ir su tuo dirbti, su tai narplėti. Man labiausiai patiko šokiai. Tarsi ten buvo kažkokia energijos bomba. Įsimintiniausios akimirkos man yra ekspromptu prie laužo, tamsoje, visi labai pasinėrė į save ir labai su dideliu malonumu šoka. Ir ten išsprogdinom visus ir išsisprogdinom ir ten buvo magiškai. Diena prasidėdavo būti prikeltam būgnais gero draugo. Kiekvieną dieną nuo scenos. Ir iš karto patenku į kitą pasaulį, negu įprasta mano diena gyvenant mieste. Tai yra tas, kad aš kartu su visais laukiu tų pusryčių ir kartu su visais prie laužo pusryčiauju. Man atrodo, kad pietus pusryčiai vakarienė yra šiaip emociškai stipri dienos dalis. Nes šiaip tai yra labai sakralus toks momentas. Važiuoju su šeima, nes, nu, čia visiems smagu, čia visiems gerai. Čia vaikai turi ko pasisemti iš vaikų pievos. Tai man šitie mąstai yra apie tai, kad mano žmona leido skirti savo save. Visada antra pusė turi ko pasisemti, turi ko pasisemti. Tai yra, nu, bendras toks šaltinis santykių šeimos gerovės. Man užtenka atvažiuoti į gyrę, būti gyrioj ir aš semiuosi. Visą laiką lipu per savo ribas kažkokias, kaip padaryti daugiau, padaryti geriau. Bet lygiai taip pat reikia pasimokyti, kaip geriau pasilsėti, kaip labiau pasilsėti, efektyviau pasilsėti. Tai kvėpavimo praktikos, judėjimo praktikos, grįžimo į kūną, kuris dažniausiai ilsisi, jeigu mes jo neverčiam kažką daryti. Jo, masteriuose atradau tikrai žmonės ir atradau žmonės, kad kurie nu žiauriai mane įkvėpė. Atėjau į masterius su tokiu tikslu, kad kaip būtų gera atras kažkokį žmogų, kuris būtų tokia man siekiamybė. Vat, nu, aš norėčiau jaustis kaip jisai. Manau, kad pagrindinė tema būtų aš santykyje ir aš vienas. Po šių 10 dienų jaučiuosi daug ramesnis ir geresnėme ryšyje pats su savimi. Šiluma. Tai išsinešu šilumą iš šio festivalio. Ir tiesą sakant, net porą kartų atėjau prie žmonių ir sakau, žinai, ką mums reikia pavakarieniaut, papietaut. Artimiausiu metu nepamiršto. Aš ir mano šeima išsineša didžiulį, daug vėl tokio kaip kempinė susigeria į save gėrio, laimės, kuris tau daug ilgiau duoda, kaip sakyt, nu, tą batareiką duoda to laiko neišsekti. Belen, kaip čia tau gali padėti?